Tęsime laidą. Mums beliko tradicinis žiūrovo klausimas. Jis nelabai aktuolus vyrams, tačiau galėsite patarti savo antrosioms pusėms. Aš su jumis atsisveikinu ir linkiu nepamiršti prieš važiuojant užsisegti saugos diržą. Ir nekalbėkite mobiliaisiais telefonais be laisvųjų rankų įrangos. Štai tokia ausinukė kainuoja nuo 50 iki 150 litų. Patogu ir saugu. Aš pasiruošęs. Sudie. Norėčiau paklausti, ar būtina nėščiai dėvėti saugos diržą? Ačiū už atsakymą. Visų pirma, saugos diržai segami ne todėl, koks yra žmogus, kokia jo būsena tuo metu yra, o dėl to, kad išgelbėti sveikatą ir gyvybę. Gydytojas gali nerekomenduoti vairuoti apskritai automobilio nėščiai moteriai, bet diržą segėti jai privalu, juolab, kad tritaškiai saugos diržai, jie niekuomet nėra segami per pilvą, jie segami per krūtinę ir per juosmenį, tai sakysim, įvykio atveju tikrai apsaugos moterį ir jinai bent jau pilvu nesitrenks į vairą ir tikrai vaisius išvengs žalos bet kokios. Kelių eismo taisyklės numato be kitų išimčių, kad gali nedėvėti saugos diržų, nesekti saugos diržų tie vairuotojai, kurie turi atitinkamą pažymą iš gydytojo.